Tęsime labą rytą ir šįryt sveikinuosi su projekto Sėkmės mokykla vadovu Nerijumi Buivydu. Labas rytas. Ir Indrė Šareikaitė, projekto Sėkmės mokykla dalyvė, Giedraičio Antano Jaroševičiaus vidurinės mokyklos 10-tokė. Iš tikrųjų, pirmą kartą buvo organizuojama neformalus ugdymas per praktiką atliekama tam tikrose socialiai atsakingose Lietuvos verslo įmonėse ir organizacijose, ir Sėkmės mokykla organizuoja šią moksleivių praktikos savaitę pirmą kartą, ir būtent per tą savaitę vyresniųjų klasių moksleiviai turi galimybę pamatyti iš arti, kaip vyksta darbas organizacijose, galbūt paneigti, galbūt patvirtinti tos lūkesčius. Nerijau, kodėl reikalinga tokia savaitė Lietuvos moksleiviams? Dar prieš pradedant noriu paminėti, kad šitą pilotinį projektą finansuoja Europos socialinis fondas ir įgyvendindamas iniciatyvą Vartai įmonių socialinės ir aplinkosauginės inovacijos. Tai šitas projektas reikalingas, manau, todėl, kad moksleiviai, būdami 10 klasėje, jau gali pabandyti, kas yra įmonė, kaip atrodo darbo vieta, kaip atrodo ten dirbantys žmonės ir galbūt kaip tas sritis, apie kurią jisai galvoja, kurią planuotų studijuoti ateityje, jau jisai galėtų pasibandyti, pamatyti, kokių savybių reikia, kokių kompetencijų, kad dar likusius 2 metus mokykloje galėtų tinkamai išnaudoti. Atrinkote 23 moksleivius. Taip. Kaip buvo vykdoma atranka? Vat štai Indrė sėdė, kaip jinai pateko į Sėkmės mokyklos tą galimybę atlikti praktiką? Atranka buvo iš tikro griežta. Aš manau, net į kai kuriuos darbus tokia nėra, nes buvom suskirstę per 3 etapus. Iš pradžių pasirinko mokyklas, kurios mūsų partneris buvo ir pagrindė Vilniaus mokyklos gimnazijos, ir tada jų paprašėm atrinkti po 10 moksleivių, tada juos visus pakvietėm, paaiškinom dar kartą, kas yra per projektas ir ko mes tikimės, kokių žmonių ieškom, davėm užpildyti anketas, motivacijas parašyti. Tai čia buvo 2 etapas ir po to atrinktus jau kvietėm į interviu. Su kiekvienu susitikom ir po valandą tikrai prakalbėjom, kodėl jisai nori, ką jisai mano darys ten ir panašiai. Tai va, po interviu liko tie 23 laimingiausi, gal taip tada reikėtų sakyti. Iš tikrųjų, Indrė yra tik 10-tokė, bet jau matyt masto, ar ne? Masto. Kur pasukti savo tą profesinę kryptį ir ką pasirinkti, kur atlikai praktiką, prisipažink. Ir ką čia pamatei? Aš atlikau praktiką būtent LRT televizijoje ir aš pamačiau iš tikrųjų daug įdomių dalykų, kurie man, manau, tikrai pravers ateityje, sužinau daug patarimų, aplankiau daugybę studijų laidų, dalyvavau tiesioginiuose eteriuose ir savo ateitį būtent dabar tikrai nusprendžiau, kad sieju su žurnalistika. Tai jau tvirtai apsisprendėjai, jog 12 klasės, jau kai pabaigsi 12 klasės, stos į žurnalistiką? Tai tiesiog buvo, gal šita praktika man padėjo dar labiau įtvirtinti savo apsisprendimą ir tikrai jau dabar galiu pasakyti, kad žurnalistika. O kas paskatino apskritai dalyvauti Sėkmės mokykloje ir rinktis tokią galimybę praktikai? Tiesiog aš pati nusprendžiau dalyvauti, kai gavau tiesiog pasiūlymą, anketą ir nusprendžiau, kad vertėtų man pabandyti ir eiti link to apsisprendimo. Nerijau, 20 moksleivių jau atliko praktiką, 3 dar tas išbandymas liko. Jau galite, kaip sakoma, apsvarstyti, pažiūrėti, ar pasiteisino, ar nepasiteisino. Kokie atsiliepimai iš darbdavių, pavadinkim, būsimųjų darbdavių, iš tų praktikos davėjų? Ką jie pasakojo, kaip elgėsi moksleiviai, ką klausė, kaip reaguoja? Kadangi mes stengiamės moksleivį iš karto nukreipti į tą sritį, kurioje jisai galvoja ateiti studijuoti, kad jis galėtų pasitikrinti specialybę, kaip Indrė LRT, žurnalistika, taip kiti banke, prekybos tinkle, Baltijos Amerikos klinikoje, Vilniaus lazerių centre, nevyriausybinėje organizacijoje ar net Vilniaus savivaldybė atliko. Tai kiekvieno jų patirtis labai skirtinga. Vieni nustebo iki tokių dalykų, kad darbuotojai tarpusavį ten kalba viens už kito ir ten yra susiskaidimas kolektyvuose. Kiti nustebo, kad darbuotojai vėluoja į darbą. Kiti sužinojo, kad iš tikrųjų jie mokykloje dar visai, pavyzdžiui, VU fizikos lazerių centre, kur atliko, sužinojo, kad visai jis tos fizikos faktiškai nemoka, palyginus su tuo, ką reikėtų ten dirbančiam moksleiviui mokėti, jau ne moksleivių darbuotojai. Tai jiems buvo labai naudinga patirtis, manau. Net kiti sako, gal truputį geriau į tą mokyklą dar grįžti, nes nuo 8 iki 5 tai yra labai varginantis darbas ir mokykla, kai yra tik tai atsėdimo, po to namų darbai.
gal nėra pats blogiausias variantas. Tai čia yra visais atvejais laimėjimai. Ar savaitės pakanka pamatyti, bent jau pavadinkim pažintinį tokį kursą pravesti? Indrė, taip, tavęs tiesiogiai. Manau, kad savaitės tikrai mane užteko, nes norėjau dar daugiau viską giliau pamatyti, įsigilinti į šitą darbą ir taip toliau. Iš tikrųjų, Nerijau, ar bus tęstinis šis projektas? Na, Taip, jau iš karto galiu pasakyti, nes iš to, ką per savaitę dar išgirdom iš moksleivių, iš įmonių, nes irgi įmonės labai laimingos, kai sako, ateina kai kurie moksleiviai daugiau pasiruošę arba labiau motyvuoti negu studentai atlikdami praktiką. Ir labai gyrė projektą. Tai mes norim, kad jisai per artimiausius kelis metus mes, Sėkmės mokyklą jį stengsimės užauginti, bet turim tokią gražią viziją, kad po 5 metų mes atiduodam, nežinau, Švietimo mokslo ministerija ir kad 10-okų savaitės trukmės praktika būtų neatsiejama bendro lavinimo švietimo dalis. Na, to reikia ir tikėtis. Sėkmės ir gražios dienos.